Sveiki visi. Iš Vandos esu Mėlavoje. Viską mano mažoji. Čia viena vieta radote. Va štai matote, suvato gražus automobiliukas. Ir va štai atvykome į šitą parduotuvę. Shopi.lt. Mano mažosios svajonė. Nu, tai va dabar keliaujame. Šitą parduotuvę. Čia kaip buvom parodoje aplankėm. Tai pažiūrėkite. Ir štai vam žinome Shopi.lt parduotuvę. Mano mažoji yra gerbėja, kaip tik dovanėlę perdoda visą. Visas mūsų Žalgirio arenai buvo, ne? Nu, aš tai tokia produkcija. Kliopa, tai pagaminai kažką? Taip, viską leidė. Oi, šiuonuolė. Ir laiškelį gal parašiai? Gerai, mes labai mėgstame su laiškelius. Visko. Ir gazdutį parašiau. Gerai, perdosiu, kad jau naigotų, tai labai apsidžiaugs. Čia viskas yra rankų darbo. Mano mažoje eis kažką rinktysiu. Yra nužiūrėjusi, kaip buvom Žalgirio arenoj. Ten jau nužiūrėjusi. Va, mano mažoje visi rinko. Ir dar va, tonu. Nepesinį gumytę kokią. Nula, mano mažoje apsipirko. Šiandien patenkinta. Važiuokit pas labai gerdą, jinai labai gerus papuošo. Ir va, štai kaip gražiai supakavo. Kopi gerda, va, dovanėlė viską ir štai va jos automobiliukas. Skirtinis. Tai toks video iš Karmėlavos, iš parduotuvės aplankymo vienos. Rankų darbo gaminiai visi. Sveiki, grįžome namo, tai va, darau unboxingą, ką gavau. Štai tokia graži dovanėlė supakuota. Tai atidarysime. Va, atrišom gražiai. Na ir pažiūrėkime, kas viduje. Štai va, matosi žalia galvajastė ir kumytė. Viskas labai gražiai supakuota. Tai va, šitai va, atrodo galvajastė. Labai graži, patogi. Ir va, tokie va, labai graži, faina kumytė. Na ir labai daug tempėsi. Tai va tokie va. Toks va unboxingas. Tai va. Va toks. Viso gero.